Aštuntas skyrius. Vidinė malda jai buvo labai naudinga. Kokia puikia priemonė yra malda, norint atgauti tai, ką buvome praradę. Ji patarė visiems išmokti vidinės maldos ir paaiškina, kiek malonių tuo laimi siela. Kaip naudinga, nors trumpai viduje melstis. Šį savo gyvenimo laikotarpį taip plačiai aprašiau, nebe priežasties. Nors suprantu, kad niekas nesidžiaugs išvydęs tokį atstumintį mano paveikslą. Norėjau, kad mano skaitytojai manimi bjaurėtųsi, pažintų, kokia priešgina, kokia nedėkinga buvau tam, kuris man tiek daug gero padarė, o kad man būtų leista papasakoti, kaip dažnai tuo laiku buvau neištikima Dievui, kai nesirėmiau tvirtą maldą, kaip audringa jūra blaškiausi beveik 20 metų, čia nupuldama, čia vėl atsikeldama, bet deja, tik tam, kad vėl iš naujo pulčiau. Aš taip netobulai gyvenau, kad į kasdienės nuodėmės beveik nekreipdavau dėmesio. Mirtinų nuodėmių tiesą bijojau, tačiau ne tiek, kiek reikėjo. Net ir nevengiau progų nusidėti. Man atrodo, kad taip gyventi yra didžiausia kančia, kokią tik galima sugalvoti. Nesigėrėjau Dievu ir nesidžiaugiau pasauliu. Atsidėjau pasaulio malonumams ir kankinausi prisiminusi, ką turėčiau daryti dėl Dievo. Mąstant apie Dievą, pasaulietiški polinkiai neduodavo ramybės. Tokia kova labai sunki. Nežinau, kaip galima tai ištverti. Vieną mėnesį, o ką bekalbėti apie tiek metų. Tačiau gerai suprantu, nes turėjau drąsos viduje melstis. Sakau drąsos, bet nežinau, kam reikia daugiau drąsos ar išdavikiškai elgtis su savo karaliumi, žinant, kad jis viską mato, ar taip gyventi. Tiesa, mes visada esame Dievo akivaizdoje. Bet man atrodo, kad viduje besimeldžiantis yra kitokioje padėtyje nei kiti, nes jie visuomet atsimena, kad Dievas juos mato. Tuo tarpu kiti dažnai ilgam tai pamiršta. Tiesa, prieš šį laikotarpį dažnai ištisus mėnesius ar metus vengiau įžeisti Dievą, stropiai atsidaviau vidiniai maldai. Sakau tai, norėdama atkurti visą tiesą. Tačiau tokiu gerai pragyventų dienų mažai tai atsimenu. Turbūt dėl to, kad mažai jų tebuvo, o blogai praleistų daug. Tuo tarpu nedaug buvo dienų, kad nebūčiau daug laiko skyrusi vidiniai maldai, nebent kai labai sirgau ar turėjau daug reikalų, sirgdama dar daugiau negu sveika mintimis bendravau su Dievu ir raginau kitus panašiai daryti. To prašiau Viešpatį ir dažnai apie jį kalbėjau, išskyrus tuos pirmus metus, kai pradėjau viduje melstis. Daugiau nei 18 metų praleidau kovodama, nes laikiausi Dievo ir žmonių kartu. Tolesniais metais, apie kuriuos dar kalbėsiu, pasikeitė mano kovos motyvas. Kova buvo nemaža, bet maloni.
Bent tokia atrodė. Atsidavusi tarnavau Dievui ir gerai pažinau pasaulio tuštybę. Apie tai papasakojau taip plačiai, nes norėjau parodyti, koks gailestingas man buvo Dievas, kokia nedėkinga buvau jam ir kokį didelį gėrį Dievas suteikė sielai, įkvėpdamas jai vidinės maldos norą, nors toji siela ir nebūtų tam gerai pasirengusi, jei tik ji, nepaisydama nuodėmių, pagundų ir tūkstančių klaidų, į kurias piktasis ją įvelė, ištvermingai viduje melsis, esu tikra, viešpats ją galų gale atves į išganimo uostą, kaip ir mane, rodo, ten įvedė, kad tik viešpats neleistų vėl įpulti pražutin. Apie tą gerumą, kurį patiria viduje besimeldžiantis, rašė daug šventų ir pamaldžių vyrų, te būna Dievui garbė už tai. Jei taip nebūtų, nors ir nesu labai nuolanki, nebūčiau drįsusi apie tai kalbėti. Noriu tik perduoti savo patyrimą ir juo remdamasi, galiu pasakyti, kad jei kas pradėjo viduje melstis, tegul niekuomet nesiliauja, nors šiaip daug pikto darytų, tačiau tai būtų priemonė, padedanti pataisyti ir pasitaisyti. Tik nereikia pasiduoti piktojo įkalbamam, ją apleisti iš nuolankumo, kaip kad aš padariau. Priešingai, tegul tiki, kad Dievo žodžiai negali apgauti, kad būtent jis, jei tikrai gailimės ir tvirtai ryštamės, jo daugiau nebežeisti, vėl atnaujins savo draugystę. Viešpats suteiks malonių, kokių pirma jis buvo suteikęs, netgi didesnių, jei tikrų gailesčių ją nusipelnysime. Vidinės maldos dar nepradėsiu. Maldau iš meilės Dievui imtis tokio didžio gėrio. Čia nieko nėra, ko reikėtų bijoti. Bet yra viskas, ko galima trokšti. Nors žmogus nežingia pirmyn be prievartos, siekdamas tobulybės, kad taptų vertu Dievo duodamos laimės. Iš džiaugsmo, tačiau greit laimės tai, kad pažins kelią į dangų. Jei tai pradėjęs ištiesės, pasitikiu Dievo gailestingumu, neatlyginta tam, kas jį išsirinko savo draugu. Mano nuomonė, vidinė malda yra nekas kita, kaip draugiškas bendravimas, dažnai slaptas pasikalbėjimas su tuo, kuris mus myli. Nors jo dar nemylime, nes tikra meilė ir tvirta draugystė reikalauja vienodo širdžių nusistatymo, o tarp viešpaties, kuris negali klysti, ir tarp mūsų klystančių, kūniškų ir nedėkingų, tokio darnumo nėra. Todėl ir niekados negalėsime jo mylėti taip tobulai, kad savo meilę priliktume jo meiliai. Tačiau matydami, kaip svarbu su viešpačiu draugauti ir kaip stipriai jis mus myli, kentiekime tą kančią, kurią jaučiame, būdami su juo ir suprasdami, kad kaip jis skiriasi nuo mūsų. O mano Dieve, begalinis gerume, toks tu man atrodai ir taip į tave žvelgiu, o angelų džiaugsme,
kaip trokštų tai svarstydama, su meilė tavyje visiškai paskęsti. Štai tiesa, kas nepakelia tavo artumo, tą tu pakeli. Koks ištikimas draugas tu esi jam, o mano viešpatie, kaip tu jį apdovanoji, kaip pakenti jį tokį, koks jis yra, kaip lauki, kol jis taps panašus į tave. Tu mano viešpatie, laikai jo nuopelnų tas valandas, kai jis tave mylėjo ir už jo gailesčio akimirkas pamiršti visą, kuo tave žaidė. Tai pati aiškiai patyriau. Todėl nesuprantu, mano kurėjau, kodėl visas pasaulis nesistengia susivienyti draugystė su tavimi. Blogieji, kurie į tave nepanašus, turėtų dėl to prie tavęs artintis, kad padarytum juos gerus, jei jie kasdien bent 2 valandas pakestų tave prie savęs, nors su 1000 neramumų, rūpesčių ir pasaulietiškų minčių, jie būtų prie tavęs kaip aš kadaise. Tu žinai, kaip jie stengiasi išlaikyti tokią gerą draugystę. Ir matai, kad iš pradžių, o kartais ir vėliau, daugiau daryti jie nepaėgia. Tad priverti piktasis dvasias jų taip smarkiai nebepulti ir kasdien mažini jų galę, duodamas sieloms stiprybės jas nugalėti. Ne. Tu visokios gyvybės gyvybė. Nė vienam nerengi mirties ir suteiki sieloms gyvybės, jei kas tavimi pasitiki ir nori laikyti savo draugu. Tu net kūną padarai sveikesnį. Nežinau, ko ir kodėl bijo tie, kurie nedrįsta vidujai melstis. Piktasis priešas gudriai veikia, kad mums pakenktų, įvarydamas baimę melstis. Ir taip pasiekia, kad negalvot jame, kaip dažnai ir sunkiai įžeidžiame Dievą, kokie turime būti jam dėkingi už tai, kad yra pragaras ir amžinoji garbė, kad tiek daug vargų ir skausmų viešpats dėl mūsų iškentėjo. Mąstyti apie tai buvo visa mano malda, kol dar gyveno minėtose pavojose. Tačiau kelerius metus daugiau rūpinausi, kada baigsis maldos valanda, kurią pasiryžau iškęsti, negu ką geresnio mąstyti. Tikrai nežinau, sunkesnės atgailos, kurią kas galėtų užduoti ir kurią pati mieliau būčiau priėmusi, negu susikaupus melstis. Jėga, kurią piktasis ar blogas įprotis norėjo sulaikyti mane nuo maldos, ir liūdesys, kuris apimdavo įeinant į oratoriją, buvo nepakenčiama. Sako, kad esu drąsi. Ir iš tiesų, Dievas man buvo davęs daugiau drąsos, negu paprastai suteikia moterims. Bet ją dėja, blogai panaudojau. Turėjau sutelkti visas savo jėgas, kad įveikčiau save, kol galų gale pats Dievas man padėtų. O prisivertusi, jausdavau didesnę ramybę ir džiaugsmą, negu šiaip kartais pasidavusi troškimui melstis lūpomis. Kiekvienas matydamas, kokia buvau bloga, kaip ilgai viešpats mane pakentė ir kaip per vidinę maldą buvo panaikintos visos mano blogybės, nesvarbu,
koks jis pats bebūtų blogas, neturėtų jos bijotis. Kokia didelė bebūtų jo nedorybė, jis toks neišbus tiek metų, kiek aš nors iš pat pradžių tiek daug ir tokių didžių malonų gavau. Ir kas dar galėtų nepasitikėti viešpačiu, jei jis taip ilgai mane pakentė, vien dėl to, kad troškau jo ir stengiausi atrasti vietą ir laiką būti su juo. Net ir tai darydavau dažnai, nenoromis. Labai prisiverdama, teisingiau, pats viešpats priverdavo mane. Jeigu vidinė malda yra tokia naudinga ir reikalinga tiems, kurie Dievui netarnauja, bet jį žaidžia, tai kam jį galėtų pakenkti? Jeigu apleisdami tą maldą patiria tokių didelių malonių, kodėlgi neturėtų šitaip melstis tie, kurie Dievui tarnauja ir ar trokšta jam tarnauti? Gal dėl to, kad skaudžiau jaustų šio gyvenimo vargus ir uždarytų Dievui duris, kad vidinė malda nesuteiktų jiems džiaugsmo. Tokių sielų man tikrai gaila, nes jos tarnauja Dievui savo sąskaitą, o kas viduje meldžiasi, tam pat Dievas padengia išlaidas, nors ir už mažiausias pastangas bei sunkumus suteikia tokią paguodą, kad visi sunkumai pasidaro pakenčiami. Apie paguodas, kurias suteikia viešpas viduje besimeldžiantiesiems, kalbėsiu plačiau, todėl čia nieko daugiau nebesakysiu. Tik vieną priminsiu, kad vidinė malda buvo duris į didžias malones, kurias viešpat man suteikė. Jei tos duris uždarytos, nežinau, kaip jis tokias malonės galėtų sielai teikti. Jei jis ir norėtų įeiti, ją pasigėrėti ir savo paguodomis ją pradžiuginti, nerastų pro kur. Dievas nori, kad siela būtų vieniša, tyra ir trokštų tokias paguodos. Ir atviršiai, jei darome daug kliūčių, nesistengiame jų pašalinti, kaip jis pas mus ateis ir kaip galime norėti, kad mums suteiktų didžių malonių, kad pažintumėte Dievo gailestingumą ir suprastumėte, kokia didelė buvo mano laimė, kad nemečiau vidinės maldos ir dvasinio skaitimo. O tai pažinti ir suprasti yra labai svarbu. Noriu atskleisti, ką sielai rengia piktasis, kad ją užkariautų, ir koks gailestingas yra viešpats, kokių priemonių jis imasi, kad patrauktų sielą prie savęs. Noriu paraginti saugotis pavojų, kurių pati nesisaugojo. Pirmiausia, prašau iš meilės mūsų viešpačiai, dėl kurios jis tengiasi mus nuolat prie savęs patraukti, vengti progų nusidėti, nes būdami pavojuje, pasidavę daugeliu į silpnybių, negalime tikėtis, jog apsiginsime nuo tokių galingų priešų. Noriu skaitytojams gyvai parodyti, kaip tokioje nelaisvėje kamavosi mano siela. Žinojau, kad esu nelaisvėje, bet kokioje man buvo neaišku. Negalėjau visiškai tikėti, jog tai, ko mano nuodėmklausiai nelaikė sunkių dalykų, būtų didelis blogis, kaip savo sieloje jaučiau. Vienas iš jų, kuriam išsakiau savo abejonės, man paaiškino, kad tokie pokalbiai nebūtų netinkami. Net tada, jei turėčiau aukštos kontempliacijos dovaną, tai buvo tuo metu,
kai per Dievo malonę vengiau didesnių pavojų, tačiau nepakankamai saugojausi mažesnių progų įžeisti Dievą. Nuodėmklausiai pastebėjo mano gerus troškimus ir matydami, kaip labai atsidaviau vidiniai maldai, manė, kad tai jo daug. O mano siela žinojo, kad tai yra toli gražu ne tai, ką ji privalo. Tam, apie kurį buvo tiek daug kalbėta, ir dabar gaila vargšės mano sielos, kad ji tiek daug turėjo kentėti ir nerado nemenkiausios paguodos ir pagalbos, išskyrus Dievą, ir kad taip lengvai jai buvo leidžiama tie pokalbiai ir malonumai. Jai buvo sakoma, kad tokie dalykai nėra draudžiami. Kita nemaža kankinė man buvo klausytis pamokslų. Pamokslų klausydavau su nepaprastu noru, ypač jei jie būdavo turtingi ir iškalbingi. Tada nejučiomis nežinodama, kaip tai įvyksta, ypač pamėgdavo pamokslininką. Net jei kuris, kaip kiti sakydavo, blogai kalbėdavo, man beveik niekad netrodė toks blogas, kad jo negalėčiau mielai klausytis. Geras pamokslas teikia ypatingą džiausmą. Pradėjus viduje melstis, man buvo duota ta ypatybė, kad beveik niekada negalėjau pakankamai atsiklausyti ir atsikalbėti apie Dievą. Viena vertus, pamokslai man teikia didelę paguodą, kita vertus ir didelę kančią, nes suprasdavau, kad toli gražu nebuvo tokia, kokia turėjo būti. Todėl prašiau viešpatį man padėti. Tačiau kaip dabar man atrodo, klydau, nes nebuvau įgyjusi visišką pasitikėjimą Dievo didybę ir neatsikračiusi pasitikėjimo savimi. Stengiausi nuo to išsivaduoti, tačiau atrodo nesupratau, kad tai mažai te padės, kol visiškai nenusikratysiu pasitikėjimo savimi ir kol nepasikliausiu vien Dievu. Troškau gyventi ir gerai, mačiau, kad negyvenu, o tik kovoju su mirties šešėliu. Neradau, kas galėtų suteikti man gyvenimą, bet pati sau jo duoti negalėjo. O tas, kuris galėjo duoti, turėjo rimtą priežastį nepadėti, nes kiek kartų jis vedė mane prie savęs, tiek kartų nuo jo aš pasitraukiau.